Ačiū tikrai tiem vyram, kurie mūsų palaiko. Aš tikrai džiaugiuosi, kad Gargždų toj bendruomeniai tiek atsiranda žmonių, kurie tikrai atvažiuoja, palaiko, jaučiam tą palaikymą ir žaidžiam dėl jų. O dabar komentaras, tai dvi pusės. Realiai tai pirmas kėlinys, aš čia turiu prisimti atsakomybę už tą visą pradžią. Neįėjo įleisti žaidėjo galvas, kad nuteikti, kad čia atvažiuojam ne šiaip pabėgioti, o čia atvažiuojam žaisti prieš ketvirtą komandą lygos. Tai čia mes turim išėjti, turim kautis, rodyti tą visą norą, kovingumą, kad mes norim jiem įkasti. Ačiū Dievui, pavyko per pertrauką biškį juos sužadinti, tai padarėm ten šiokius tokius pakeitimus, kas suveikė. Ir bandžiau vyrus įtikinti, kad mes čia galim laimėti, čia reikia tik tai seit kauti, čia, kaip sakant, nieks už ačiū nieko neduoda, tai gal tiek. Po pertraukos padaugėjo rezultatyvių perdavimų, atsirado komandiškesnis žaidimas, su kuo sėtume tai? Manau, su paprastinom žaidimą labiau. Bandėm ten, buvom nusprendę ten atakuoti, ten biši gal per daug tokių visokių variacijų, gal nespėjom taip įsisavinti tų dalykų per tas kelias dienas, čia kur treniravomės, tai supaprasintom vėl tą žaidimą. Ir vėl tas rezultatas, bet antroji pusė ta gynyba bent jau atsirado tokia. Nors čia žiūrint pagal taškus, tai vis tiek ketvirtam kelny 28 gavom, bet 28 ir įmetėm, tai bent jau tiek. Koks sumanimas buvo paskutinė ataka? Taip viskas ir spręs buvo palikta Niukarkui? Įmest du taškus reikėjo. Taškus įmest reikėjo. Viskas gerai buvo. Ta prasme, mano sprendimas buvo, kad atakuoti paskutinę sekundę ir pasiimti iš kart pergalę. Ir kad ten nemesti, kad liktų laiko dar kažko. Tai Džošas priėmė tokį sprendimą, gal aš norėčiau, kad jisai mestų tą labiau savo metimą vidutinį, kur prieš tai sumetė. Bet jis pasirinko, jis gerai susikūrė progą, reikėjo tik įmesti. O ten, sakykime, tas galas, ten ta bauda, nu, sakau, mes turėjo uždaryti rungtynės. Komanda atsisveikino su Gordonu, ar kažko ieškosit vietoje? Ai, nežinau, ieškom kažko tai. Bet šiaip, čia mums neieškoti reikia, mums reikia ieškoti pergalių. Ta prasme, va čia šitaip žaidžiant, čia mes turim tų žaidėjų, čia visi žaidėjai yra gerai, čia reikia tik tai rinkti tos taškus. Čia jau ketvirtos rungtynės man ir visos rungtynės, pirmos rungtynės, ten trim taškais, antros pralošėm vienu tašku, trečias laimėjom, dabar vienu tašku, nu čia, žinot, galvą jau pradės skaudėti nuo tų, reikia uždaryti rungtynės anksčiau. Anksčiau reikia turėti tą tokį, nežinau, bandysiu žaidėjami įtikinti, kad galim laimėti čia, reikia eiti tai ir laimėti, o apie tą papildymą, tai mes čia kalbam senokai, bet norim išsigryninti, ko mums iš tikrųjų reikia, kad neįkišti kažko bet ko į tą komandą, nes čia dabar viskas yra gerai, aš patenkintais vyrais, jie šaunuoliai. Kazakauskas Rubinai dėl skučio nesiskundė? Ne, nesiskundžiu, aš sakau, nenorim skūstis ten ar vienas ar kitas žaidėjas, ten teisėjai dirba savo darbą, šiandien visai neblogai, gal ten buvo tokių diskutuotinų momentų, bet čia normalu, kaip sakant. Tai, o Rungauskas tai, gyvens? Gyvens, Marius kietas vyras, jis gyvens tikrai. Didrėdė, sveikinimai su pergalė ir jūsų komentaras. Na, labai džiaugiame šitą pergalę, bet antrą kartą iš eilės lipame to pačio grėblio, atrodo, susikūrėme apčiuopiamą pranašumą tiek šiandienos rungtynėse, tiek su Šiauliais ir paskui visiškai atsipalaiduojame ir išvaistome pranašumą. Gargždai žaidė gerai, ypač gerai kovojo dėl kamuolių, pralošėme lentą stipriai, bet pagrindinius du kamuolius vis dėlto atkovojo Gintas Matulis. Vieną puolime, vieną gynyboje, tai padėjo mums laimėti rungtynėse. A kas neveikia gynyboje antroje pusėje prieš Giedrių Staniulių ypatingai? Čia reikės panalizuoti mums, man atrodo, mūsų pick and roll gynyba yra neteisinga. Paskutinės akimirkos, paskutiniai momentai, kas ten pavyko, kad iškovojot pergalę, kas buvo svarbiausia? Kaip ir sakiau, Matulis atkovojo du labai svarbius kamuolius, vieną puolime, vieną gynyboje. Tai užfiksavo pergalę, Hamiltonas įsijungė antroje rungtynių pusėje, pelnė mums svarbių taškų, galbūt net lemiamus. Ir negaliu pasakyti, kad labai gerai susigyrėme kažkokiu momentu, nes vis dėlto prasileidome 55 taškus per antrą rungtynių pusę, tai yra nepriimtina. Kaip žinia, dėl Brendono Brauno artimiausiu metu reikės priimti sprendimą, link kur krypsta jis, galbūt jau turite jį priėmę? Na, jisai mums žaidimo nemaišo, jis yra šaunus vyrukas, daro ką gali. Žiūrėsime, svarstysime, tarsime su klubo vadovybe ir priimsime sprendimą.
iš šono atrodo, kad Reggie Lynch'as kuo toliau, tuo geriau įsivažiuoja. Teisingas įspūdis? Na, jis yra stiprus vyrukas. Netgi tokiam žaidėjui kaip Giedriui Saniuliui nėra lengva jį pastumti ir kažkokį sukurti pranašumą. Šiandien Giedrius sužaidė nuostabias rungtynes, bet Reggie Lynch'as taip pat. Kokia Martino Paliukėno situacija, kada galima tikėtis jo sugrįžimą? Nu, mes jau tikėjomės jo daug anksčiau, bet vis dar jaučia skausmus, yra kažkokie raktikaulio skausmai ir darome išsamesnius tyrimus. Ar sekate tą situaciją turnyrinėje lentelėje šiuo metu, ar per daug nesižvalgote ir galvojate apie rezultatus ir rungtynes? Sekame, žinome, kad yra smagu būti top 4, galbūt top 3 kažkuriam laikui, bet ne tai yra dabar svarbiausia. Svarbiausia yra gerinti žaidimą su kiekvienom rungtynėm, tobulinti gynybą ir uždaryti rungtynes, kurias privalome uždaryti.